Tai esam viešpatės rankose. Ir žinot, kaip tuščias indas, tuščia lėkštė ant stalo, nu, mažai jaudintų alkaną žmogų arba jaudintų negerąją prasme tušti puodai. Taip ir viešpas pašaukė mes, kad nebūtume tušti puodai, tuščiai skambantis puodai, bet atvertume savo gyvenimus viešpačiui, mes kaip indai, savo širdis viešpačiui, kuris galėtų ateiti su savo dvasia, su savo karalystė. Ir mes skambėtume jo šlovai. Ne tik tie, kurie gėdam ir grojam, bet kiekvienas iš mūsų mes sukurti Dievo šlovai. Viešpaties dvasia, viešpaties dvasia manęs, nes jis patepė mane, kad gerai naujieną neščiau vargdienams. Viešpaties dvasia manęs, nes jis patepė mane, kad gerai naujieną neščiau vargdienams. Skelbti viešpaties malonės, skelbti jo Skelbti, be laisvams išvadavimo, skelbti, akliesiams